Rungtynės buvo momentais labai banguotas, tokios turėjo blogų atkarpų ir jos susijusios, aišku, pastovi presingavo, porą kartų gal neišėjom iš presingo, jeigu išeidavom, tai lietai ir paskui, kol sustodavom, tas išmuždavo mus iš derinių ir, aišku, labai atsiliepė tas su Vilkais, jų solas daugiau duoda žymėje. Žaidėjai, kurie kyla nuo solo, produktyviai žaidžia, pas jos žaidimas nekrenta, kaip ir lygus. O mums labai atsiliepė to solo nebuvimas. Nu, aš aišku, reikalauju iš vyrų, pykstu, kad ten kartais neišpildom, bet paskui galvoju, nu, vis tiek. Toks Pacevičius svarbi pozicija, žaidžia ilgai pastovis, turi grumti su aukštais, ten stepautus daryti, nu, nėra irgi jam lengva pastovi ten būti žaidime. Jau matas, kada pavargęs, jeigu keitimas, tai šiuo momentu Furmanavičius kartais neatsimena penktoj pozicijoje, ką reikia žaist, sakau, krisdavo momentais į tokias duobės atkarpas, -6, -5 kažkur, tai paskui vėl normaliai žaidžiam, atsistatom vėl tokią duobelę, šiandien taip ir praėjo šitas rungtynės. O Pacevičius pats minėjo, kad vieną koją beveik žaidė, jam skaudėjo koją? Taip, jis jau buvo susimušęs, turėjo sutrenkimą su Žalgiriu, bet nu, jis vyras valingas, rungtynės atstovėjo vis tiek. O Dželėtovičius, kas jam negalėjo? Nu, šiandien klubo sprendimo jis buvo neįtrauktas į paraišką. Maždaug tiek, o ten toliau aš nelabai noriu komentuoti, nes ne mano kompetencija. Bet turbūt atsisveikinsite? Sakau, aš šiuo momentu negaliu pasakyti, nes ten yra agentų darbas, turbūt klubo darbas ir kaip ten bus ateityje, dabar negaliu pasakyti. O ko tikitės naujoko? Šią naktį, žinau, atskrenda Kaningemas. Kaip jis galėtų sustiprinti komandą? Kokios jos stiprios pusės? Nu, stiprios pusės turbūt žiūrėjote patys, kaip jis žaidė, kur žaidė. Tos stiprios pusės buvo ir jos buvo gan stiprios, bet tai buvo prieš porą metų. Aišku, reikės jam įeiti ritmą, kaip jis įeis į komandą, kaip jis įeis į fizinį pasirengimą, nes viskas priklauso nuo fizikos. Žaidėją gali pastatyti į žaidimą, jeigu jis turi jėgų, gali gerai dengtis, greitai pulti. O manau, ten tas jo judesių arsenalas turėtų būti nedingas. Ar galbūt neramina tai, kad jis daugiau nei metus ar apie pusantrų metų iš vis nežaidė? Kaip šį? Nu, neramina taip, bet kai įmi žaidėją, manau, klubas aišku prisiima riziką, bet kai įmi vidutinio lygio žaidėją, kuris nežaidė porą metų, tai yra labai didelė rizika. Dabar yra rizika, bet gal ta rizika, manau, gal pasiteisins. Bet jums nu, labiau trūksta aukšto žmogaus, jeigu Pacevičius nedaug traumą patirtų, ar jam prasta diena išsibaudoja, nu tiesiog trūksta ūgio jėgos po krepšiais, kaip su vidurio polėjo paieškom? Mes vidurio polėjo ieškom nuo rugpjūčio, čia ta pati situacija, jeigu jų nėra, tai ir nėra, nu jeigu siūlo žmogų ten 2,3 m ūgio, tai tu paimsi tokį patį, nu, žaidėjo. Kol kas tokia situacija, aišku, trūksta, ieškom, bet šiuo momentu yra kaip yra. Visų pirma, džiaugiuosi, kad laimėjom. Antra, atlikom tuos darbus, dėl kurių mes čia atvykom, reiškia išsilieti, žaisti 40 minučių agresyviai, perkelti tuos dalykus, kuriuos treniravom treniruotės metu į rungtynės ir daugelis kas pavyko, aišku, yra dar daug taisytinų dalykų, bet visuma buvo nebloga, energija gera, pastangos, man yra svarbios pastangos, visi susikaupė, buvo klaidų, bet na, laimėjom ir, sakyčiau, kontroliavom rungtynės nuo pirmo ketvirčio pabaigos ir visas rungtynės kaip ir turėjom kontrolę. Tikėtis gal didesnio varžovų pasipriešinimo, nes nu, atskautinot, kad ten daug pavojingų žaidėjų Pasvalio komandai, bet šiandien tokio labai rimto pasipriešinimo nesulaukė. Na, pradžia buvo taip, kaip ir įsivaizdavom, kai žiūri atskirus žaidėjus ir jų galimybės prieš rungtynės ruošiantis, tai visi yra pavojingi.
visi geri metikai, man atrodo, jie turbūt pirmo vietoje lygoje pagal 3.3%. Antroji. Antroji, galbūt, nežinau, kaip kažkui viršui. Na, šiaip taip, bet aš manau, viena iš mūsų buvo, sakysim, tokių nuorodų šitom rungtynėm, kad mūsų solelis yra ilgesnis, kad spaust visas 40 minučių, nes mes žinom, kad viena iš didžiausių problemų pieno žvaigždžių yra žaidėjų trūkumas. Ir tuo mes pasinaudojom. Taip, pradžioj buvom keletą kartų nubausti, bet pasiekmės yra tokios, kad vis tiek tą galą susitvarkėm. Vien dėl to, kad mūsų solelis yra ilgesnis. Kokių naujienų yra dėl būsimo vidurio polėje? Na, neturim dar, yra derinama, čia gal daugiau, sakyčiau, gal klubo vadovybė yra žmonės, kurie tuos dalykus derina. Turim eilę pavardžių, bet dar esam tam pačiam, na gal ne tam pačiam, gal truputėlį pasistumėję, bet yra daug niuansų, dėl kurių reikia dirbti, nes ir sakysim, buitinės sąlygos ir kiti dalykai, tai dar anksti kalbėti. Esmė yra, gal sakyčiau, pagrindinė, ta esmė yra tame, kad mes ieškom žaidėjų ir žinom, ko mums reikia. O, na, rasim reikiamą, tikiuosi pasirašysim. Kokio centro norit, mobilaus ar tokio tradicinio? Ne, kaip pamatėm, mums truputėlį reikia fiziškesnio, aukštesnio. Ten turim keletą pavardžių, bet vidury sezono yra sunku paimti, nes yra paprasta, sakysim, ta tokia teorija, kur labai protingam nereikia būti. Geriausi žaidėjai yra pasirašomi vasaros metu. Ir, sakysim, vidury sezono tai yra žaidėjai, kurie ar dėl kažkokių traumų, ar dėl kažkokių tai netinkamų kitoj komandoj veiksmų yra laisvi. Ir, aišku, tai nėra aukščiausios kokybės žaidėjai. Na, esam suradę porą, gal, sakysim, neblogų, bet nežinau, kaip seksis su jais pasirašyti. Tai kokias pavardės aš dabar užsirašysiu, kokie tie kandidatai? Kaip, kai pasirašysim, sužinosit. Viskam savo laikas. Yra klubo darbas, esu treneris. Džiaugiuosi kiekvienu žaidėju, kuris ateina į mūsų klubą. Stengiuosi silpnesnius padaryti stipresniais. Na, stiprius tobulinti. Kokį pasirašysim žaidėją, su tuo ir dirbsim. Turit klubas daug pinigų, gal Tavaresą ruošitės iš Realo perpirkti? Nežinau, Vaidai, neskaičiuoju svetimų pinigų, nes savų negaliu suskaičiuoti, tai apie pinigus nekalbu. O yra džiugu, kai klubai turi pinigų, aš galvoju, man taip gyvenimas dėliojasi, kai pradžioj keli klubai, kur aš dirbau, bankrutavo, o paskiau neišmokėjo man atlyginimų, o paskiau man visada gyvenime yra balansas, pasisekė su keliais klubais, kurie turi pinigų. Tai manau, kad šitas viens iš tų klubų. Gal šiemet nėra tiek daug investuota, kiek norėjo, nes negavo klubas Europos taurės. Mhm. Bet tai klubas su tokia tolima vizija. Ir aš manau, ar aš būsiu čia ar nebūsiu, pirmas žingsnis padarytas. Ir klubas dirba tą linkmę, kad padaryti vieną iš stipresnių Europos komandų. Mm.